Ger, Andrelė, ger. Mane? Negu čia įsidėti. Ko nori? Pašauk uošvį. Pašnekėti reikia. Tai užeik. Žadėjom pas kunigą eiti. Pašauk. Mockau! Žentas tavęs laukia. Nori vestis pas kleboną. Tegu eina velniop. Nenori gražiuoju susitarti, tai eisiu vienas. Ir kamanėlės, ir prauliavoju jaunas dienelės. Ai, lėlė, ai, lėlė, ai, lėlė, ir prauliavoju jaunas. Ką tėvelytis pasakė? Kalbėk, mano sūnau, aš klausau. Durnius aš tėve. Gerai, kad nesididžiuoji, sūnau mano. Dievas nusižeminusiems teikia savo malonių. Malonių. Apgavo mane senis kaip paskutinį piemenį. Štai ir visas malonis. Ką tu, Kriauza? Jis toks romus žmogus būdavo. Ir aš taip maniau. Kai vedžiau, senis visai prie mirties buvo. Grabą pirko. Kam jūs pasaugai, sako? Neduosiu. Matot, mirsiu, viskas jūsų. Ir žemė, ir miškas, ir trobesiai. Palaidus krikščioniškai ir gyvenkit savo. Gerai jau, gerai, sakau. Ir vedžiau. Nepraėjo nė mėnuo, senis strikti ir atsikėlė. Skaistus toks nečvyti. Atsmiegojo žaltys. Tu norėjai, kad jis mirtų. Aš norėjau, kad į žodį pildytų. O jis tik pasiekė iš manęs, grabą pardavė. Ir nuėjo uliuoti. Paryčiai šunis lodyti. Iš kur pasenė tik jėgos? Anadien, sako, kalvė prikūrė. Nu, nejaugi. Tai kaip jis ten susidorojo? Matytumėt jį smuklį. 2 bačkas per vieną vakarą. Jis mudu abu pergyvens. Kunigėlį. O Bobas apie jį pasakas pasakoja. Esą dar galingas senis kaip drigantas. Nu, va, suprantat, jeigu su Barbora susidėjo. Na, su tai smuklės, kur 100 vaikų ir kožnas nuo kito tėvo. Neteiks kitų, sūnau mano. Kiekvienas pats atsakys už savo kaltes. Kunigėlį, reikia pasogą gelbėti. Senis jau mišką parceliuoja pasoginį. Kiek šiemet pinigo pristigo. O viskasgi mano žmonai priklauso. Per moterį gavo pradžią nuodėmė. Per ją mes visi žūstame. O aš kuo dėtas? Ir tu, Kriauza. Su savo samdiniam nuodėmę papildė. Papildė, a? Taip. Kodėl žmona nesitenkinė? Neapkenčiu jos. Tik nuodėmę vis vien nekenčiu. Kunigėlį. Gelbėkit mano sielą. Ką daryti? Pasistengsiu tau padėti, jei galėsiu. Pakviesk žmoną. Aš kalbėjau su tavo vyru. Kodėl tekėjai už jo? Pamilau jį, labai pamilau. O dabar? Dabar kaip gyvenat? Mylimės. Sakyk, moterį, kai tekėjai, tavo tėvas tikrai sirgo? Nežinau, kunigėlį. Gulėjo. Iš patalo nekėlė. Silpnas toks buvo, paliekęs. Vis gerti prašė. Nežinau.
Ties tik toliau. Samti nebereikalo apibariau. Kodėl? Nežinau. Kai pažiūriu į ją, širdį maudžia. Vyk nuo savęs piktas mintis, duktė mano. Tėvus reikia gerbti. Gailėkis už nuodėmes. Duosiu tau išrišimą. Pasarmatykit tėvelyti. Pražudys ir save, ir mane. Kaip išskirti su šitą paleistuvę? Ką daryt, klebonėlį? Melskis, dukra mano. Viešpats išgirs tave. Gal nori atlikti išpažintį, Barbora? O ką norėtumėt sužinoti apie mane, kunigėlį? Kada baigsi nuodėmę su Mocku? Nuodėmę? Niekada. Mockus kunigėlį nori mane vesti. Jūs palaiminsit mus. O nuodėmė ir toliau bus tęsiama. Jūs supratot, apie ką aš? Ne, Barbora. Neves tavęs Mockus. Tu gyveni savo gyvenimą. Mockus savo. Apie jo dukterį pagalvotum. Kodėl turiu galvoti apie jo dukterį? Apie save tiek galvojimo. Tekėti man už jo, ar ne? Ašgi tau sakau. Jis neims tavęs. Ai, kunigėlį. Ką jūs suprantat apie vyrus? Tik aš vis misliju. Kam aš jam tokia? Su 4 vaikais. Nors velniai žino, atleisk man viešpatį. O koks jo gyvenimas? Visam amžių dirbo. Dirbo žmogus. Dirbo. O dabar visi apstoja laukia, kad greičiau kojas pakratytų. Ir žentas, ir dukrelį. Ką daryt? Siūt baltą suknelę. Pasakyk Mockui, kad jis ateitų pas mane. Supainiojat jūs mane, nusidėjėliai. Onutė. Viešpatie, tu atskyrei žemę nuo vandenų, padėk tu man atskirti gėrį nuo blogio. Kur Gaspadorius? Bene aš jį ganau. Užtat jis pas tave ganosi. Atsargiai suplėšys. Ko ir reikia? Gi judviem minkštą patalą ruošiu. O gal mudviem? Eik jau, eik jau. Girdi? O švelis brangiausias. Mano pasogą parceliuoja. Na ir tegu. Ne, tu tik paklausyk. Lakštingala, kad į kur perkūnai. Pavydas ima.
jis tą Barborą myli. Nė cento iš jo neišpešit. Ką tu? Viskas susitvarkys. Kunigas mums padės. Padės, pamatysi. Galbūt. O man? Man kas padės? Kas ten? Tai aš, Mockus. O aš maniau, kad gyvulys koksai į seną šulinį įkritęs bus. Padauginai, tėvelyt. Ar nesusižeidė? Nieko, tik šalta, kad ir čia kelią išlenkus. Palūkėk, tu jau kopėčias atnešiu. Tėvelyti, o kaip bus su pasoga? Ką ten burbi? Nieko negirdžiu. Lipk čia, pakalbėsim. Su pasoga sakau kaip? Gausi tu savo pasogą, nešk kopėčias. Ai, tėvelyti, vėl mulkinį. Netiki tų žmonėm. Ir teisingai. Bet aš atiduosiu, kaip Dievą myliu atiduosiu. Kad pažįstu tave, tėvelyti. Manai sukčius esu. Ir teisingai. Nori, pas kunigą eisim. Pokerių pasirašysiu. Nešk kopėčias. Na gerai, atnešiu. Tik žinok, tu štai jau pas kunigą. Kur tu buvai? Pas kaimynus. Galima tamsoj paėst. Paskui tik girdėjai žiebalo muilo. Iš kur pinigo peš. Vykim ją iš čia, Mataušai. Išvykim ką.
Mataušai, tai tu. Kur užtrukai? Mataušai, Mataušai! Tu Uošvio nesutikai? Kaimynai matė jį netoliese. Ar tik ne čia ėjo? Būčiau pakalbėjęs su juo. Niekaip jo negaliu pamatyti. Iki žemę būtų prasmegęs. Na, Kriauza, nenusimink. Aš pasistengsiu sutvarkyti jūsų reikalą, kai tik jį pamatysiu. Nepraraskime vilties. Dievas duos, viskas susitvarkys. Viskas susitvarkys. Viskas susitvarkys.